Laidą remia Meistro namai. Pažiūrėjau tą, nu, pas tave irgi buvo su Kumpiu pokalbis. Taip. Tai kai jisai sako, blemba, sako, dabar tiek šaulių, tiek visokių ten, žinai, susitikimų, renginių ir taip toliau. Taip. Sako, įdomu, kiek liks, kai prasidės. Bet aš iš karto pagalvojau, kad turbūt pirmas dalykas, kam bus užkirstas kelias išvažiuot, nu tai natūraliai visiems statutiniam, ta prasme, visokiam medžiotojam, registruotėm ir taip toliau. Nu bent jau ukrainiečiai taip darė, aišku, vyram bendrai uždaro. Bet jau jeigu tu esi kažkur ten kokio įskaito, žinai, kaip... Mes jau vetrai. Nu tai va, tai aš manau, kad tu bet kuriuo atveju niekur, žinai, nedingsi. O nes man dar patiko, kai jie ten kalbėjosi, klausė, jo sako, tai o čia, sakot, per pirmą bombardavimą dings, tai užmuš ar pabėgs? Ne, sako, manau, kad pabėgs. Aš tai manau, kad ir užmuš nemažai. Jis jau gali būti. Sveiki, ačiū už žemimą, labas, skirma dar kartą. Pamojom tenai į tos kameras. Man sakė, Elgi, sako, tavo žali marškinėliai žaliam fone. Išnyks, aš patikėjau. Akimirka, mes dabar jau ten galime nežiūrėti, mano ten tavo čia yra. Čia jau gali viskas. Skirma, taip. Sveikas gyvas, viskas gerai, esi gerbiamas, mylimas, tu praktiškai kaip tautos tėvas. Tu toks kaip... biški Lensbergis, tik tais nu, daugiau sveričių tačkė. Jo, barzdos trūksta ir dar daug visokių dalykų, smegenų taip pat. Bet, nežinau, visokių milijonas dalykų ir gerų, ir blogų vyksta, tai žodžiu viskas aktyviai. Tai dabar pradėk pasakoti nuo gerų ir nuo blogų dalykų. O kaip tu pats? Aš žinok, gerai. Jo, aš kaip ir norėjau, kad mes čia kalbėtumės, o nebūtų tavo, žinai, interrogacija. Aš gerai, aš sakyčiau, manęs kai klausia, kaip tu gyveni, aš atsakau jau, nežinau, jau treti gal metai tą patį. Jeigu sakyčiau blogai, būčiau šiknius. Nes aš nežinau, kiek tu įdėsi to mūsų pirmo pokalbio, nu, pradžios, ar ne, tos įžangos. Turbūt įdėsi, kad važiuoji su žmona atostogauti, o to ta dėsi, kur sakai, kad su gražuliu meilužis buvai. Ne, šitą žmona prašė nedėti, nes jai būtų labai gėda. Ne, nedėk. Aš bet manau... tu man skambino pats gražulis ir... Tu žinai, ir sakėt, jeigu nepasimylėsi dar kartais video paviešins. Tu žinai, kad gražulis skambino kai kurie keletas skirtingų, vadinkim, žmonių, šito paties numerio. Ir jį ten patrolina, žinai, ir kartais pokalbis baigėsi. Kartais vieni mano personažai sako, baigė pokalbį, tu, a kodėl jūs ten prikakojot šitam autostradą? Ir tada susidarina dėl ragelį. Bet dalykas yra tas, kad jis suik pakelia vis tiek tą patį numerį. Žinai, kas tai, dėl ko taip yra? Tam žinai, normalesnis žmogus tą numerį blokuotų, žinai. Bet jis to nedaro dėl to, kad šitie marginalai turi labai prastą dėmesį detalėm, pastebėjote. Arba jisai tiesiog taip ištroškęs dėmesio, kad jam bet koks dėmesys yra geras. Šiaip aš dar galvojau, mačiau čia kažkada debatėse Europarlamento, ar jisai tiek įdegė, nes jis visų fone labai išsiskiria, ar jisai naudoja, žinai, tą Suriką. Tepalą, kur kultūristai naudoja, tai jo, kad išeina. Kur narcizai, kur prieš veidrų. Nes labai labai žmogus. Aš atsiprašau visų, kurie yra kultūristai, bet daugiau, pripažinkim jūsų tarpę tikrai daug narcizų, kurie Facebook'e, kur tik nuotrauka, kad nežmoniškų razmyro, ten pripučkuotus tos bicepsus. Nu, nėra gerai. Man pasakojo, beje, Justas mūsų paminėtas. Kažkokiam džime Lietuvoje. Ejo, o toks vat, kultūristas. Ir ten, kur tik pro veidrodį praeina, visai pasižiūrė, aišku, nu, žinai, kaip be šito. Ir jis ten atsivedęs buvo savo vaikiuką, berniuką, žinai. Ir, nu, sako, vaizdas buvo ypatingai lyguistas. Ejo į dušą ir jisai nuogas su ten dzindzilu, tą vaikiuką pasisodinęs ant peties, vos ne kaip Kristoforo, žinai. Sako, nu, vaizdas buvo labai labai lyguistas. Nu, žmogus prioritetų susidėliojas, viskas tvarkoja, veidrodis. Čia, žinai, aš žiūrėjau Facebook'e kažkada, kai finišuoja mama bėgdama ir tėtis, aišku, kuris irgi galbūt labai stipriai nepamastė, jos mažos vaikučius prieš finišą, taip apkabint mamą, bet dar nėra kirsta finišo juosta. Tada jinai greitai apibėga savo vaikus, nusime, finišuoja, kerta finišo juosta, tada grįžta prie vaikų. Ir aš galvoju, žinai, vat, kaip gali sutraumuoti vaikus, gal reikia iš pradžių sustoti, apkabinti, ką jau ten tas finišas, bet gal ten kokios nors labai svarbios varžybos ir ambicija, žinai, užimti pirmą vietą. Tai šiaip aš kultūristų neteiščiau. Petras, jeigu būtų kultūristas, jo tamsios odas taip pat, bet kadangi jisai savyje derina visus dalykus, geriausius iš kultūrizmo ir blogiausius iš visų kitų dalykų, tai vat yra apie ką kalbėti. Su ta istorija apie mamą ir jos vaikus prie finišo, man, aš labai atsiprašau už cinizmą, bet man priminė Bružaitė, įdomu irgi jinai, kai skandino jos, taip pirmą vandenį pabandė ar po to, bet čia labai labai ciniškas juokelis. Bet tu atsiminti istoriją. Aš tikiu, kad taip, žinai, ne, nu tai jodas humoras, bet aš tą istoriją Bružaitės atsimenu, bet aš dabar galvoju, taip pat buvo istorija, aš dabar galvoju kita turbūt istorija, kur kažkoks psichiškai nesveikas irgi savo vaikus iš šulinio sumetė ir dabar man atrodo jau išleido kažkur skaičiau, o Bružaitė, žinau, kad ten lyg ir tuokėsi už grotų, žodžiu, visą čia galima būtų serialą filmuoti, bet šiaip, nežinau, mes turėjom diskusiją,
šiandien įrašinėjau savo podcastą ir ten klausiausi Europos parlamentaro diskusijų, tai ten šiaip viskas žiauriai nuobodu ir neįdomu, bet Žalimas tokią mintį išmetė, kad vat, jis dabar ir Laisvės partija nori pakeisti tvarką, pagal kurią vienišos moteris galėtų dirbtinai apvaisintos būti, nes dabar pagal ten, jeigu tu nori būti, naudoti dirbtinę apvaisinimą, turi būti susituokus. Ir prasidėjo diskusija. Ir aš sakau, nu aš įsivaizduoju, kad čia turbūt rūpinamasi tokiu būdu vaiko gerovė, kad jis aukštų pilnoje šeimoje. Okay. Bet aš sakau, žiūrėk, pavyzdžiui, jeigu dabar moteris dirbtinai apvaisinama ir išsiskiria, arba galų gale pamirškim dirbtinę apvaisinimą, jeigu viena moteris nueina kažkur ten pasimylė, pastoja ir pagimdo, tai čia kažkaip turėtume ten vaikai jie prastesni dėl to kažkokia diskriminacija. Tokiais atvejais bandau išsiaiškinti, kokia kitų civilizuotų šalių praktika yra šitų klausimų. Nesu tikras, aš manau, kad greičiausiai yra tas toks labai aiškus požiūris, kad jeigu esi vienas, nu šiuo atveju viena, tai tau bus sunkiau užtikrinti materialinę visokią ten. Taip, bet tavo pavyzdys labai yra teisingas. Tai čia dvigubi standartai gaunasi, nes jeigu moteris, kaip ir ką tik sakei, nueina pasimylį, nesusituk ir augina viena. Nu, bet, žinai, čia mano pašnekovas pasakė tiek, kad jeigu tėvas ten nežuvęs ir taip toliau, nedingęs be žinios, nu tai vis tiek formaliai jinai tada gali elementus gauti, gali ten kažkokie įpareigoti, susitikti ir taip toliau. Gyvenime mes žinom, kad taip nebūna, bet tada, kodėl aš tai prisiminiau, nes tu kalbėjai apie Bružaitę, aš sakau, bet žinai, kartais žymiai geriau aukti su mama, negu su kai kuriais tėvais, kurie vat, ar iššulinį numeta, ar nebūtinai iššulinį, tu tiesiog gali aukti šeimoje, kur narkomanas geria šią tavo matuko istoriją, arba ten matai prieš save, amžinai, kokį nors ten, žinai, blogą pavyzdį. Mes labai gerą palėtėm temą, kokiu tu požiūriu esi, aš nebejoju, kad už partnerystę. O aš daug kartų esu sakęs, kad ką daro du suaugę žmonės, yra visiškai ne kitų reikalas, okay, čia niekas keisis neturėtų. Čia dalykai yra čia jau. Ir aš sakau, ne, aš visiškai aišku, visiškai už partnerystę. Okay, ir tai partnerystė juo labiau nėra, kalbant apie civilinį kodeksą ir tą nuostatą, kuris seniausiai yra priimta, jinai ne tik tai apie homoseksualius asmenis. Mhm. Jo, jo. Bet aš norėjau apie vaikų. Ar tu įleistum homoseksualiam porom įsivaikinti vaikus? Nu tai va, tai dabar pirmas dalykas, pirmas žingsnis turbūt reikėtų kalbėti. Mes aišku žinom, kad ten būna heteroseksualių ten, kur pragaras ir visai atviršiai, bet ką nors daugiau gal negu tai. Tai prasiplėsk. Ne, prasiplėsiu taip, kad pirmiausia, antras žingsnis yra klausimas, ar tu esi už santoką, ar už šeimos sukūrimą. Estija legalizavo. Mhm. Mano akimis Lietuvoje buvo padaryta didelė klaida, kad tu ateini su tokiu dideliu, žinai, čia ir partnerystė, ir santoka, ir vaikų įsivaikinimas, ir taip toliau. Padarykim žingsnius ir pasižiūrėkim. Tai mano galva, jeigu moksliniai tyrimai ir taip toliau rodo, visa kultūrinė aplinka rodo, kad vaikui dėl to žalos nebus, tą galima daryti, ko aš bijočiau dabar šiuo metu, nes visuomenė, jinai turi priimti tam tikrus dalykus palaipsniui. Na, pavyzdžiui, aš tos pačios visuomenės bijočiau. Dabar jeigu du tėvai arba dvi mamos augina vaikus ir, pavyzdžiui, mokykloje apie tai sužinoma, kiek mūsų, o ypač jeigu tokiam mažam miestelį, kiek mūsų ten pedagogai yra kvalifikuoti apsaugoti nuo patyčių ir taip toliau ir taip toliau. Bet šitie dalykai, man yra tekę daug kalbėti su žmonėmis, kurie pavyzdžiui, tais pačiais politikais šalyse, kur buvo tai kažkada legalizuota, o prieš tai buvo didžiulis pasipriešinimas. Tai čia yra tas baubas, kuris žmonėm, jie galvoja, čia kažkas dabar atsitiks, tu legalizuoji, jie net nepamato skirtumo. Tai yra, tie žmonės tiesiog gali toktis, va dabar čia buvo, kad susitokė du homoseksualus asmenys. Nu, vienas žinomas irgi ten žurnalistas ir jau pagyvenęs. Tai ar kažkas pasikeitė nuo to, visiškai absoliučiai nieko. Arba jeigu atvažiuoja, dabar yra taip, kad jeigu tu susitoki toj pačioj Estijoje ir atvažiuoja čia į Lietuvą, tai negali būti taip, kad tu būtum diskriminuojamas ir tu turi būti pripažįstamas kaip šeima, tu netgi skirtis formaliai gali. Tai bet kurioje Europos Sąjungos šalyje, jeigu tai, tu susitoki. Tai va čia yra klausimas tik tai toks, kad greičiausiai visi prie to prieis, kad suaugusių žmonių apsisprendimas, kol tai iš tikrųjų nepaliečia ten, žinai, nes irgi galima kalbėti ten apie, jeigu tu jau labai agresyviai ten pradedi kažkokią, mes čia galim kalbėti, kas ta agresyvi propaganda. Aš nesu iš tų žmonių, kuris, žinodamas, kaip veikia komunikacija, sakyčiau, kad jokio poveikio nėra. Ir čia ne tik tai kalbant apie homoseksualus, ar ne, tai vat, kokią tu formuoji ten vaiko požiūrį, šeimą. Nu, bendrai, pavyzdžiui, tu nejauti, kad labai devalvojasi toks dalykas kaip šeima iš viso. Nes ta šeima labai stipriai kito, ar ne, poligaminė, monogaminė, tu pasižiūrėk ten Biblijos tos pačius tekstus. Bet pati mintis, dabar, man atrodo, nu, nebėra taip jau super svarbu ir faina ten tą šeimą sukurti.
Tada klausimas, koks tas įsipareigojimas yra, ar ne? Jeigu ten tau 30 metų, pavyzdžiui, nu gerai, nesukūrė šeimos, ten augini vaiką, nežinau, kaip tu į tai žiūrėsi, ten kažkokį bendrą ūkį, bendrą, nežinau, namą, tada šalį, daug tokių dalykų atsiranda. Bet kitas dalykas, galbūt mes globaliai pradedam gyventi kitaip, ar ne? Gal čia sakau, mes pradėjom nuo to, vat, kas būtų su krašto gynyba, ar ne? Aš čia kalbėjau apie vieną Ukrainoje kariaujantį karį. Koks yra santykis, pavyzdžiui, ką mes ginam šiais laikais? Pavyzdžiui, ar mes matome teritoriją, kuri vadinasi Lietuva, kaip vertybę, neginčiamą vertybę, kurią verta ginti? Tada atsiras kažkas, kas sakys, man tai jokio skirtumo, nu yra Lietuva, aš lietuvis, ten galiu tris palvę nušvesti į Ispaniją ir tenai mes kalbėsim lietuviškai, puoselėsim tradicijas, o ką, ir mes išsaugosim tą lietuvybę, vat, gyvybės išsaugosim. Tada kyla klausimas, reiškia, su dar kažką turi ginti, ar ne, kažkokias dar idėjas, tai vat, tų idėjų devalvacija gali būti problema, o aš matau, kad tokių dalykų, nu, yra. Kaip mandras, kaip gandras. Praėjo rinkimai. Šimunytės klanas ar Nausėdos klanas? Aišku, tu gali neatsakyti, už ką tu balsavai, bet tiesiog tau pirma. Kaip tu nepasižiūrėjai mano epizodą, kurį pažiūrėjo 150 tūkstančių žmonių? Aš jau prieš rinkimus įvardinau, už ką aš balsuosiu, tai man buvo labai lengva, nes aš prieš kiekvienus rinkimus, skirtingai negu žurnalistai, kurie apsimeta, kad yra objektyvus, aš esu vlogeris, sakau, žiūrėkite, aš turiu savo argumentus. Tai aš sakiau, kad balsuosiu Šimonytę dėl paprastos priežasties. Aišku, kad laimės Nausėdą, už Nausėdą nesu balsavęs niekada, sakiau, tai prieš tai 19 metų rinkimuose, ar ne, bet man buvo svarbu, kad, nu, aš galvoju, Vėgėlė su Nausėda antrame ture būtų toks gana gėdingas dalykas Lietuvai. Vėgėlė daug nesurinko, 12%, Šimonytė surinko labai panašiai kaip rinko Skvernelis, tai čia matyt premjero yra tokia riba, tokios lubos apie 20% surinkt, bet to pakako, kad patektų antrą turą. Ir nežinau, nebuvo labai įdomus rinkimai, debatai buvo, dėl ko aš tą epizodą dariau, netgi du dariau epizodus, kad parodyti visą tą melą ir purvą, kuris liejasi debatuose, kai tu įleidi, nežinai, kai kurios žmonės į nacionalinę televiziją, pastatai šalia premjerės ir prezidento, nu ir tu ten varyk, tai, nu, tai ir varė. Ne. Nausėda, aš tau prisipažinsiu, aš net kažkiek suabejoju, aš mano remėjai žino, mane labai nuliūdino Šimonytės du dalykai. Pirmas, nesugebėjimas arba nenoras suprasti didžiulės grėsmės baltarusių influkso, iš tikrųjų rusų, bet juos jie laiko nuoširdžiai baltarusiais. Vienas dalykas, ir tame yra netgi tokios arogancijos, ne, baikit čia jūs durniai čia, ne, aš nesakau, kad jinai taip sakė, bet ir kitas dalykas, kai jinai paskutiniuose debatuose Eurovizijos dieną pasakė, iš esmės pasakė ne meritokratijai. Tai kai jinai sakė, kad tai palaikytų kuotas moterų, kaip Europos Sąjunga reikalauja, tai kitaip sakant, diskriminuotų vyrus. Na, tai sudvėjo, bet vis dėlto Šimonytė ir ką aš noriu pasakyti, kad Nausėda tarsi įgavęs kažkokį momentumą mano akise. Akivaizdu. Jisai vis tiek viską sušyko, žinai dėl ko, dėl tų savo flirtų su visokiam Pinsku vieniam ir Vėgėliam. Aš tai sakyčiau, kad priešingai, aš manau, kad jisai tapo labai aiškiu veidu tos būsimos koalicijos ir jisai tai koalicijai labai stipriai padės, nes tai, ką jisai daro su regionų partija, kuri šiaip neturėtų peržengti 5% pagal apklausas, bet dabar, ypač jeigu jisai dar šiek tiek... Jekeliūno partija pataisysiu, okei. Okay. Jo, aš Jekeliūnas ant trečių numerio eina į Europos parlamentą, irgi žiūrėjau, ten tokie šlikstus jo pasisakymai, na, abejo ir praeis, čia matai irgi daug istorijų, ar ne? Pinskuvienė nemažai dabar audoro reklamų pasidariusi, jinai daug kur žiniasklaidoje atsidūrė. Pirmų numerio eina? Jinai eina pirmų, bet jinai aš garantuoju, kad nevažiuos tenai, nes aš sakiau, Lietuvai geriausias variantas būtų išrinkti Pinskuvienę į Europos parlamentą, išlydėti ir sakyti po 5 metų sugrįžkit ir dar mes jūs 5 metam išrinksim, bet jinai tikrai nevažiuos, jinai nepaliks nei savo Širvintų, nei tiesiog bus paleistas greičiausiai tas, kas bus už jos praleistas. Ten dabar, man atrodo, Palionis antras, galbūt jie Jekeliūną gali išreitinguoti antrą vietą, nes valstiečių, kai jis ėjo ten Marčiulionis, Ropė, Marčiulionis atsisakė, tai jisai buvo trečias išreitinguotas. Šiaip jis buvo 8 pas valstiečius, bet tuo metu Jekeliūnas buvo visai kitas. Ja. Nu, jis buvo ten biudžeto finansų komiteto pirmininkas, čia darė daug visokių parlamentinių tyrimų, čia krizės valdymas ir taip toliau. Nebuvo tas politikas, kuris, žinai, iš Europos parlamento tribūnos pasakotų apie tai, kad Ukraina pati kalta, kad ją užpuolė. Ja. Tai va, bet aš žiūriu, žinai, tas Europarlamentas, tai čia, bet tokia, žinai, aš šiaip galvoju, ką padaryti, kad būtų įdomu žiūrėti tos debatus, nieks nežiūri. Pažiūrėjau, prezidento debatus žiūrėdavo, pavyzdžiui, LRT YouTube kanale, ar ne, daugiau negu 100 000 peržiūrų, čia yra 3 000 peržiūrų. Nors ten susirenka klaunai, ten gal net linksmiau pasižiūrėti kai kuriuos iš jų. Bet niekam neįdomu, nes tu išsinti, žinai, komandiruoti kažkokius politikus, kurie ten tiesiog gerai pagyvens. Jokios įtakos, jokios atsakomybės.
Vat, pavyzdžiui, tu pats irgi kažkiek esi politikas, nuo partijos narys esi, žinai. Taip. Tai paaiškink man, vat, pavyzdžiui, tas pats Jakeliūnas, jisai pozicijoje ar opozicijoje dirba Europos parlamente? Aš tiesiog nežinau. Aš nežinau, ar ta Liaudės partija turi viršų ar ne. Jis tikrai ne Liaudės partija. Šiuo metu kairieji socdemai turi viršų Europos parlamente, bet aš ką noriu pasakyti, kad eiliniam žmogui, pavyzdžiui, atsakomybės ribos, suprast, kažką pažadėjai, kažką padarėjai, yra tiesiog tarp to yra bedugnė, nes tu net tu išsiunti, tu nežinai, jie pozicijoje, opozicijoje, kokie komitetai, ką jie iš vis daro, niekam neįdomu. Tai va, o Seime bus taip, kad jeigu prezidentas, o labai beveik garantuoja, kad tai bus, jeigu jisai Pinskuvė nestumtels, greičiausiai peržengs 5%. Socdemai, nu, įdomu. Toliau jisai aplink save susiformuoja tokį brandolį, kurį galėtų, sakykim taip, galbūt vat, kaip Grybauskaitė su dešiniaisiais, tai jis tą bando padaryti su kairiaisiais, neprisileisdamas, pavyzdžiui, Žemaitaičio, kuris tikrai toksiškas ir ten gali būti problemų, ar ne? Neprisileisdamas ten kažkokių vaitkų, nes jam tai būtų irgi didelė problema. Bet pavyzdžiui, vat, su tais, su tom damom, žinai, su tais patyrusiais bebrais ir panašiai, tai kodėl ne, ir jisai matyt savo antrą kadenciją bandys kažkaip įsiamžinti. Tai jis labai naivus dėl regionų partijos, nes žmonės vis dėlto Jakeliūną suvokia beveik taip pat kaip vaitkų. Beveik taip. Nebijo, bet aš galvoju, Jakeliūnas greičiausiai nesutikras, bet dar nėra sąrašų, bet ar jisai eis į Seimą su regionais, nežinau. Ten tokių labai, labai, labai marga. Aš sakau, tai yra man visiškai antipatiška politinė jėga, niekada nebalsuočiau, jinai yra visiškai marga, ta pati Pinskuvinė, jau kelintą kartą čia yra tas VRK sprendimas ir teismų sprendimas dėl papirkinėjimo rinkėjo, tai čia viskas su tuo aišku, bet sakau, bet panašu, kad jis tą formuoja. O, žinai, dešiniai, nežinau, klausimas, kas lieka, nes čia iš prezidento turbūt labai paramos didelės tikėtis neįmanoma, matyt, susirinko tiek, kiek įmanoma susirinkti. Matėj, Žalimas ten kiek, 3%, 2%, tai nedaug, labai nedaug. Aišku, čia gal strateginis balsavimas kažkiek veikia, bet sakykime, jeigu per parlamento rinkimus pasidalinti tai, ką dabar gavo Šimonytė, nu tai tada užtikrinta opozicija. Tai apie tai kalbant dabar, aš norėjau tavęs paklausti, kaip tau atrodo tas, sakyčiau, drąsus elgesys konservatorių, kai jie teigia, kad jie čia nieko nėra čia kažkas baisaus ir kad čia buvo nepergalė. Dėl to, kad tu bandai įkvėpti savo rinkėjus, kad nenuleiskit nosio. Bet yra ribos, bet yra ribos. Sutinku, tai čia panašu į Karbauskio, kad mes nepralaimėm rinkimų. Tai aš su tuo visiškai sutinku. Bet kitas dalykas, aš sutinku su tuo, kad Šimonytė nepralaimėjo. Jinai pasirodė maksimaliai gerai, ko ar buvo galima tikėtis. Iš vis buvo kalba, ar jinai bus antram ture. Kitas klausimas buvo, kiek jinai rinks. Tai jeigu tu ten rinki 22%, nežinau, ten 20%, nu, tai turbūt nėra tragedija. Dabar antram ture, turbūt 24 gal rinko. Tai ar 25. Jo, apie arti 20. Tai suprantate, tai... Tiksliai 20, kažkas sakė. Tai, jo, tai, matai, mintis yra labai paprasta, kad tai maksimas jos, ką tu galėjai tikėtis. O dabar, kaip visą tai išsidėlios, tai aš sakau, konservatoriai nebeturi potencialo, kur būtų galima dar tų balsų pasiimti, liberalų sąjūdžiui bus sunku, o kairiosios tarpusavį plėšysis, dabar, žinai, su visais populistiniais pažadais, ten visokie žemaitaičiai kabinsis į gerklę Skverneliam ir Gražuliam ir Pinskuvienėm ir taip toliau, ir čia ir tiems apie tiems socialdemokratams nebus lengva, tai bus įdomu pasižiūrėti, mes galim, sakau, turėti labai, nu, tikrai kokybiškai prastą vyriausybę, ta prasme, kad bus neaišku, kas joje lyderis, kas brandulys, vat aš atsiprašau, kad sugrimu, esu, atvažiavau iš LNK, tai ten buvo toks klausimas. Kokia būtų premjerė Blinkevičiūtė? Tai aš sakau, visam tam kontekste, jinai būtų visai nebloga premjerė. Problema, įsivaizduok, tu esi va didžiausios partijos, kuri ten potencialiai formuos vyriausybę lyderę. Tu žinai, kad buvai dirbai vyriausybė, ar ne? Žinai, buvai socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Tu matai visą šitą jovalą. Tu matai, kiek į tave įdėta vilčių, prezidentas tave viešai kalbinėja būti. Tai aš galvoju, vat, jeigu aš būčiau jos vietoj, aš tiesiog pagalvočiau, nu, gerai, 3 kadencijos Briuselyje, fantastika, viskas ten tvarkoja, žinai, Strasbūras, sesijos, gauni gerą atlyginimą, bet galbūt galima pasiaukoti ir dėl šklės. Nu, ta prasme, okei, atidėkim visus tos dalykus, aš tikrai sudeginsiu reitingą, bet padarysiu kažką gerą Lietuvai. Dabar koks jos yra mąstymas, kad, nu, koks man skirtumas? Nu, važiuosiu aš tenai ir dar 4 kadenciją pabūsiu, gausiu savo atlyginimą, čia pasišypsosiu visiems, žandukai raudoni, pensininkus
paglostys ir taip toliau, bet atsakomybės neprisimsiu. Pakišim ten kažką, ateis, čia dabar Budbergytė sako, aš irgi ten kalbuosi partijos viduje, nu sako, kokia Budbergytė, sako, nu jin molėtose neišvažiuoja iš tų molėtų ir niekam ten jai pačiai važinėti darbą būtų turbūt nelabai noras kiekvieną dieną, o čia dar premjero pareigas prisimti atsakomybės ir dar už kitas partijas, už tas pačias ten, žinai, Žemaitaičius visokius regionus ir panašiai. Nu tai va, ir tada tu supranti, kad nu čia ne tai, kad lyderystės krizė, bet mes, žinai, kaip sakant, karo metu be karo vado ir visi, žinai, žiūri vienas į kitą, nu gal tui, Duchnevičius dabar, kur žmogus, viskas gerai, jaunas bičas dabar atsakingas už socdemų rinkimus, štabo vadovas, aš nežinau, mes apie jį išgirdom tik tai, kai jisai laimėjo Vilniaus... Stebuklas prie Vilijos. Rajone. Bet vėlgi, kas mero darbą žino pagal viską, tai dar tu gali merą gerai arba blogai vertinti, kai jis turi daugumą taryboje, ar ne, nu ten kokios Šiauliuose, ar ne, ten su savo problemom ir pliusiais. Bet čia jisai dar opozicinę tarybą turi, tai tu iš vis esi toksai, ir aš galvoju, jeigu tu paėmi, žinai, kiemo lygo žaidėją į NBA, Ir sakai, nu dabar nedirbai nei Seime, nei vyriausybėje, nei ministro buvai nieko, dabar būk premjero, tai sakyčiau, kad būtų linksma. O sakyk, man, kad toks mandras kaip gandras, kodėl ta marginalų šutvė yra tokia fragmentinė? Tuota. Kodėl jie nesusivienė? Čia yra jų didybės manijos ir naivus tikėjimas, kad galima laimėti pavieniui, jiegi galėtų išsirinkti lyderį ir pasidaryti vieną partiją, žinai. Aš tai nebijoju, kad ten ambicijų visi tiek daug turi, kad tai kažkuria prasme saugiklis yra Lietuvai. Jo, ačiū Dievui. Dabar, žinai, ar jie nesusivienė, čia yra dabar klausimas, nes, pavyzdžiui, kai jie turėjo vieną kandidatą tokį ryškesnį, nors galima ten, bet, sakykime, darbo partija nebuvo tokia, žinai, ryški, prorusiška ir kremliška kaip Vaitkus. Žemaitaitis irgi ten su savo visom melagienom, bet jis antiamerikietiškas, bet vis tiek ten Ukrainą palaiko. O čia buvo vat, konkretus, žinai, Vaitkus su savo... Tai jisai visai nemažai surinko, tai vat šitoj vietoj čia yra, galbūt yra tas didžiausias saugiklis, kad kuo daugiau eina marginalų, tuo labiau tie balsai išsiskaido, o šiaip, man buvo labai jokinga, aš dabar panaikino YouTube'as Leksučio tą kanalą, žinai. Panaikino, vėl, kurį jaučia kartu. Ir jis ten labai padėjo Vaitkui, visai kaip ir sakė, pagrindinis jo remėjas, ten važinėjo, parašas rinko, Tik tai išrinko, kažką jis ten atsiribuoja nuo Lekstučio etrį ir žiūrėkite, jisai yra, aš žinau, kad jis yra homoseksualus, su prabangiu automobiliu važinėja, melagis, mes atsiribuojam, tas Lekstutis sėdė su savo žmona ir pasako, koks Vaitkus blogas. Tai va čia yra in a nutshell, žinai, tas visas tas, žinai, ešalonas. Jeigu Vaitkus yra homoseksualus, tai čia vienintelis geras dalykas apie jį. Tai čia jiems, žinai, raudonas, pirmas dalykas, jis žmona turi ir vaikų, tai čia aš labai tos abiečiu. Bet žinai, jo bairį to Lekstučio tokie, žinai, kad nu, va, dabar pavarysim, išleisim tą purvą, žinai, vėlgi Seimo rinkimai artėja, ten tada jie visi vienas su kitu pradeda graužti gerklės, žinai, kas ten, koks lyderis bus ir panašiai. Nežinau. Aš dažnai kokią turiu versiją. Aš sekundę, kol nepabėgo, aš manau, kad tokiems kaip Lekstutis, jisgi iš kaimo, jis runkelis yra. Tai ten, kur truputį žmogus inteligiškesnis ir dar supitališkio vaikus, reikia pripažinti, atrodo inteligentiškai, dievaži. Tai va čia iškart gėjus dėl to. Bet jam, žinai, kas, aš dar turiu tokią versiją, kad Galbūt mes nuvertinam per daug stipriai valstybės saugumo departamentą. Galbūt jisai, pavyzdžiui, turi Tam žmonės, netgi kalbant apie tą patį Lekstutį. Jeigu galbūt yra žmonės, kurie labai, vat, sako, žiūrėk, čia reikės pakiršinti, čia reikės sutelkti ir čia lemiamų momentų reikės kažką padaryti, žinai, aš taip visai nenuvertinčiau, nes iš tikrųjų panašu, kad ten tie veikėjai, nu jie vienas kitam GTV labiau gerklę perkas negu, žinai, Landsbergiu. Aš, žinai, aš labai sutinku su tim, ką tu sakai. Aš taip daryčiau VSD vietoje. Aš nežinau, kiek tai būtų legalu, žinai, teisės požiūrėjau, bet aš tikrai sikviešiau pasikalbėti, pavyzdžiui, Lekstutį ir sakyčiau jam, žinai, o Vaitkus sakė, kad tu tam pavogiai iš jo kažką, tu tą Vaitkų pasakyti, sakyti, Lekstutis. Vaizdai yra dar įsikratas, Lekstučio namuose ir jisai buvo teisiamas ir, žinai, turbūt jisai yra ir nuteistas. Jis buvo nuteistas už ten to Sibiro pasisakymus, bet aš turiu omeny, kad aš manau, kad paprasčiau yra daroma, jeigu... Galbūt yra kažkokie fiksuojami jo ryšiai su kažkuo ten, kur nors kokiais kuratoriais, kažkokie pinigų perdavim ir taip toliau. Ir tada kviečiam ir sakoma, kad žiūrėk, arba tu dabar jau tikrai važiuosi ilgam ir tu ten irgi nebebūs reikalingas, nu arba daryksite savo juodą darbą, bet mes to pasakysim, kurio momentu, žinai, ką reikės pasakyti, žinai. Jeigu žiūri kas nors iš VSD, tai parašykit komentaruose, ar mes teisus, ar skirma teisingai. Bet parašykit gudriai, kad mes kad nesuprastume, kad jūs esat VSD darbuot. Jo, nežymėkite inicialais D, nes iš karto mes pagalvosim, kad vadovas parašė. Darius.
Klausyk, o Lietuva apskritai, daug kas čia verkia, nu ir teisinga emocija, labai suprantama, kad Vaitkus daug surinko, bet aš jiems sakiau, dėl mano visada buvo tiek, aš vis laik sakydau, mano paskaičiavimas nuo 4 iki 3 dolių reiktų, nu aš mane gėjo keliūnas, kad būtų neblogai, jeigu jie jos ištrėmė. Nutraukė paskui tyrimą, ne? Tai nutraukė, nutraukė. Jo, pas mane dabar du nepradėti tyrimai, kai kreipiasi. Aš atsakysiu klausimą, aš esu prie tų, kuris manau, kad daug, dėl to, kad niekada mes neturėjome tokio atvirai prokremliško. Mhm. Ir kas mane truputį gazdina, nes iki šiol mes nežinojom tos virimo temperatūros, nes, pavyzdžiui, tas pats Tomaševskis, jisai, okei, ten užsidėjo. Tu čia teisus, mes niekada neturėjom tokio atvirai prokremlio, ypač tokiam aplinkybėm, kaip dabar labai teisus. Jo, nes tu žinai, užsidėjo koloratkę, paskui paaiškinai, kad čia pagarbos ženklas ir tu ten žinai laviruoji. Bet kitų išeini, nes yra konkreti citata, aš tą savo YouTube sunaudojęs, konkreti citata, kur Vaitkus sako NATO ir ta prasme, tai jeigu... Tai su rusišku šito keiksmažodžiu? Jo, čia pažadinė citata, NATO Jis sakė tą viešai, ta prasme, ar jis netyčiai išsprūdo? Jisai tai sako, kalbėdamas kažkur. Su ten Lėkstučiu ar su kažkuo, su Nako kažkuo, aš to YouTube kanale konkrečiai. Tai reiškia, tai žinojo, kad tai girdisi. Čia nebuvo ne, viešai, tai yra viešai okay. pasakyta, okay. tai yra ištrauka okay. iš jo. Okay. Tai jeigu tu tokį kandidatą vis dėlto palaiko 100 000 žmonių Lietuvoje, tai aš esu linkęs sutikti, kad tai yra potencialus. Ir čia tu gali, aš mačiau, žinai, labai jokinga, kai atvažiuoja ten Visagino meras, kuris yra, žinai, kuris yra valstietis ten galo. Gaus ten dvi kadencijas ir sako, žinot, jeigu mums daugiau pinigų kažkas duotų, tai mes gal ir kitai balsuotume. Maždaug dabar pinigais apdovanokim tuos, kurie už Vaitkų balsuoja. Ir mačiau ten kelis komentarus, kur rašo žmonės, o tai ką mes negalim balsuoti, jisgi yra legaliai išsikėlęs ir taip toliau. Galit, bet aš sakau, čia yra akivaizdu, kad yra tam tikri tokios salos Lietuvos įsikūrusios, šalčininkai. Tai, skirma, tai ir koreliuoja su etninė. Koreliuoja. Ir aš žinai, iškart pasižiūrėjau, nes buvo įdomu, kai mes stojom Europos Sąjungą, buvo, reiškia, išskirtinės dvi apygardas, Šalčininkai ir Visaginas. Visagine buvo mažiausias aktyvumas, ten viso šaly buvo 62 su pusė, man atrodo, nes buvo dviejų dienų referendumas, Taip. Ten gal 30, ir svarbiausia, Šalčininkose buvo daugiausia pasisakiusi prieš. Tai tu, žinai, tu tiesiog turi žmonės, kurie atvažiavo kažkada, gal ten tėvai seneliai, žinai, atominę statyti, arba gyveno, galbūt, žinai, ten taip pat istoriškai susiklosti ir jie, nu, nesintegravo. Jie galbūt integravosi, žinai, pasais ir dar kažko, bet mąstymų neaukai. Nes informacija, kabutėse, kurie visą gyvenimą vartojo, tos 30 metų, buvo ruskiai mir informacija. Kabutėse. Taip, ir aš tas jaučias. Mes beje buvom čia su praeitą vasarą užvažiavę, žinai, į važiavom per daug kur ten nuvažiavom, nes tam regione nebuvom, pavyzdžiui, Ignalinai. Žinai, iš kur Ignalinas pavadinimas atsirado? Ne. Nes aš niekada apie tai nesimašiau, ten yra tokia legenda. Buvo Inga ir Linas, bet Inga negerai užrašė. Nebuvo, Ignalinas, buvo Ignas ir Lina. Ignas buvo kryžiuočių karys. Ignas, kurį išgydė tą Lina, okay. ten ir taip toliau, buvo meilės romanas, net skulptūra stovi. Tai, bet šalia Ignalina, tai jo, Ignalina labai lietuviškas, gražus, nežinau, man labai viskas patiko. Aha. Dabar mes nuvažiuojame į Visaginą, išlipi prie ten netoli savivaldybės, pjauna žolę vyrai, kas antras žodis, kiks mažas, kalbasi rusiškai, žinai. Nu, norėjom paklausti, nes magnetuką, renka magnetukus, žinai, iš visos Lietuvos, negalėjom nusipirkti, einam šalia kavinę, žinai. Pirmas dalykas, kokius magnetukus? Žinai, yra, gali surinkti Lietuvą, aš nežinau, ar tu kada nors domėjasi, bet buvo tokie, pazlas kažkas, ne? Išleido jo turizmo centrai ir tu kiekvienose valdybėje ateini pasiėmė magnetuką, galien, jo, ten nedaug mums liko, žinai, okay. surinkti, čia švogeris labai to rinko, žinai. Nu ir mes atvažiavom, ateinu į kavinę, sakau, o jūs gal kavos, žinai, galima čia nusipirkti. Man laužyta lietuvų kalba, sako, eik į kitą aparatą stovi čia pietus, žinai. Aš sakau, o šiaip kavinės pavadinimas, nuo žodžio kava, žinai, kad vis tiek. Bet aš tiesiog sakau, kad lietuviškai mažai kas kalba, mes labai trumpai pabuvom, labai graži vieta ir labai, nu, yra tas dalykas, kad jeigu tu ten iš tikrųjų ateitum, pavyzdžiui, kaip politikas su idėjom tokiom, žinai, patriotizmu ir panašiai, tu ten būtum nesuprastas. Ir aš nekiek nebijoju, kad jeigu jie Vaitkų renka, nu, tai maždaug dauguma taip ir mano, kad čia Europos Sąjunga blogai, NATO blogai, ir man tas nepatinka ja, labai. Yra rusnia, ir viskas ruskiai mirka, ir man labai nepatinka vat Karbauskio spekuliacija, kaip jis savo merą, žinai, išsukinėdamas, sako, ne, tai čia kaip Ukrainai būtų, jeigu ateitų Rusija, tai jiegi. Laidą remia Meistro namai.